Labas. Praeitą savaitę išėjo laida su Dariumi, su kuriuo kalbėjau apie žaliasias paskolas. Jeigu įdomu sužinoti daugiau, kaip ūkininkai gauna nulinės palūkanas, o investuotojai uždirba visai neblogą gražą, palieku nuorodą čia viršuje. Na, šią savaitę man pavyko nuvykti į Dzūkiją, kur apsilankiau nuotykių parke Tarzanija bei Dzūkijos dvare. Tai jeigu įdomu šių verslų atsiradimo istorija, tai likite su mumis, tikiuosi, kad gausite vertingų įžvalgų ir galbūt tai jūs įkvėps įgyvendinti jūsų turimas idėjas. Na, antroje dalyje, žinoma, turėsime teorinę dalį su Luku, kalbėsime apie tai, kaip turimas galimybės išnaudoti sveikai gyvensinį. Tai tikiuosi, kad gausite tikrai vertingų patarimų iš Luko. Dzūkijos dvaro sodybą, ko gero, mums padiktavo klientai daugiau ir pati verslo aplinka, nes pati pradžia buvo pramogos ir kada pradėjom lauko pramogas, tikrai nebuvo planų nei apie dvarą, nei apgyvendinimą. 2009 prasidėjo pramogos, o 2014 pradėjo veikti pabaigoje metų Dzūkijos dvaras. Tai buvo daugiau iš to, kaip verslininkai jautėm ir matėm, kad būtina turėti tiek apgyvendinimą, tiek maitinimą, būtent tokiam paslaugų sektoriui. Tai va, ir kilo ta mintis, kad būtent Dzūkijoje tokių kaip ir dvarų mes neturim. Dvaras buvo pastatytas naujai visiškai, bet pavadinom Dzūkijos dvaras su tokia mintim, kad puoselėti būtent dzūkiškas vertybės ir pačioj virtuviai dzūkiškas meniu yra, kur gaminam dzūkiškus patiekalus. Tai vat, būtent noras, kad populiarinti mūsų regioną kaip Dzūkiją, nes patys esam kaip ir Dzūkijos širdyje, Alytuje. Ta vieta, žinokit, mes labai atsitiktinai radom. Jeigu apie vietos paieškas, tai vietą ieškojom daugiau savo gyvenimui, norėjom su vyru pabėgti iš miesto ir ieškojom už miestį tiesiog savo, kur gyventi. Ir taip netikėtai radom, paieškos buvo 2-3 metai, kažkaip pat vis nebuvo tavo. Ir atvažiavus čia mes net nežinom, kad šalia Alytaus tokia yra pasakiškai graži vieta. Ir abudu supratom, kad tai yra tikrai to, ko abudu labai ilgai ieškojom. Tai va, ir įsigijus sklypą, vėliau kažkaip tai turėjom kitus verslus, supratom, kad žemės čia plotai nemaži ir kad reikia kažką verslą daryti. Ir taip susidėliojo, kad nusprendėm pasukti šitą kryptimą. Net prieimo prie Nemuno nebuvo, nes realiai buvo viskas užaugę, viskas apleista buvo, tai realiai ką mes čia radom, tai labai stipriai pakeistas vaizdas. Ir atsidarius dvarą tikrai iškilo nemažai ir iššūkių, ir sunkumų, nes tai irgi maitinimo sfera iš šono pasižiūrėjus atrodo tikrai, kaip ir pažiūrim filmuose, gražu, virtuvės šefai vaikščioja, bet realybė ir kasdienybė tai tikrai yra gan sudėtinga. Ir įsivažiuoti, tai pasakyti, reikėjo praktiškai 5 metų su maitinimo paslaugom. Tai yra, gal pasakyti, versle viena sunkiausių sferų, nes labai subtilus dalykas, kas net ir skonis ar išvaizda, kas vienam labai skanu, kitam visiškai nepriimtina, o norisi patenkinti kiekvieno kliento lūkesčius, tai tikrai reikia daug darbo, daug meilės ir daug pastangų tam įdėti. Turim ir Druskininkus, ir Birštoną, kurortinius miestus. Tai prisitraukti tuos klientus nėra paprasta, bet kadangi pas mus tikrai gražus gamtovaizdis, Nemunas, gamta, aplinka, tai žmonės iš tiesų mėgsta švęsti ir gimtadienius, ir krikštynas, ir vestuvės jubiliejus. Prie Dzūkijos dvaro šalia turim dar ir kaip papildomai būtent šventiems skirtas sales. Ant Nemuno kranto turim nuostabę Nemuno salę, kuri tikrai kiekvieną klientą apsilankiusi žavi savo aplinką ir vaizdu. Šalia dvaro turime oficiną, kuri irgi vyksta įvairios šventės ir pobūviai. Kadangi, kaip ir minėjau, dirbam nuo 2014 metų, tai kaip ir jau šiek tiek galiu, gal ir pasigirti, kad užsitarnavę savo vardą, tai turim tuos klientus, kurie pas mus išteka apsiženinę, grįžta krikštynom, paskui atvažiuoja jubiliejam, tai irgi labai yra
smagu ir tas labai džiugina, kada klientas būtent grįžta ir patenkintas ir įvertina tavo darbą. Dzūkijos dvare tai pirmiausia galim didžiuoti savo virtuvę, kuri tikrai maitina, galiu drąsiai sakyti, kaip namuose. Iš kokybiškų produktų viską ruošiame rankomis ir patys. Ar tie patys bulviniai patiekalai, ar kalbėtume ir apie desertus, tortų kepimą. Viską kepame, ruošiame patys. Taip pat turime įvairius griliaus patiekalus, mėsą kepame natūraliai ant malkų kūrenamo į krosnį. Taip kad klientams stengiame pateikti kuo kokybiškesnį maistą. Patys pirmieji, gal kiek žinau, tarkim Dzūkijoje, būtent pradėjome gaminti dzūkiškas bandas ir kad galėtų tas bandas atvažiavęs klientas ir pavieniai restoraną, visą laiką penktadienį, šeštadienį, sekmadienį kepam ir gaminam bandas ir klientai gali paragauti. Dzūkam tos bandos kaip ir žinomos, bet atvažiavusiems iš kitų kraštų, aukštaičiam, žemaičiam, tai tikrai ir stebina ir nori paragauti ir įdomu. Paruošėm edukacinę bandų programą. Tai irgi yra gan populiari, nes atvažiuoja ir grupės, ir ekskursijos, būtent su visa dzūkiška istorija, su viskuo. Tai ir populiari edukacinė programa Dzūkiškos bandos. Turime pavadinti du jaukius viešbutukus. Kaip ir jie labai nedideli, kaip ir pats verslas mūsų šeimos nėra didelis, bet Dzūkijos dvare turime 4 žvaigždučių viešbutį ir tuo tikrai džiaugiamės, nes Alytuje vieninteliai turim 4 žvaigždutės. Ir klientai tikrai pamilė ir pamėgė mūsų viešbutį. Ir šalia dvaro turime oficiną, kur yra 3 žvaigždučių viešbutis. Tai viešbutis ir apgyvendinimas tikrai yra gan populiarus ir tarp verslo klientų, tarp pravažiuojančių Booking.com klientų, kurie keliauja per Lietuvą, tarkim, į Latviją, Estiją. Ir žinoma, vasaros metu reikalingas apgyvendinimas tiek vestuvėm, tiek įvairiem pobūviam. Tai kalbant apie mūsų visą plėtrą, kaip ir minėjau, mūsų pradžia buvo 2009 metais pramogos. Pati pradžia buvo pačių sukauptos lėšos, šiek tiek reikėjo banko paskolos ir paskui kažkaip įsidrasinom pabandyti europinės lėšas. Buvo 2011 metai, kada tikrai dar mažai kas naudojosi ir tikrai buvo baimė, kad kaip čia bus su tais projektais. Ir kadangi viskas kaip ir vyko, pavyko, tai būtent Europos paramos dėka turėjome galimybę plėstis. Nes, kaip pasakyti, verslas iš savo resursų, iš savo uždarbių tikrai būtų neturėjęs galimybės nuo 2009, ką mes padarė iki šiandien dienos, tiek visos pramogos, tiek pati ir dvaro statyba. Dabar vat neseniai įrengtas dvaro sodas prieš 2-3 metus, klientai vėl kas būna neapsilankę keletą metų, tai irgi su ta pačia Europos parama. Tai tikrai džiaugiamės, kad ją galim įsisavinti ir tai, manau, tikrai yra labai didelė paspirtis verslui, kada gali verslas iš to daryti plėtrą, o iššūkių aišku nemažai, nes turi investuoti ir savo pinigų ir taip vis gyveni į ateitį, kuri tą gerbuvi ir tikiesi, kad vaikam bus ir anūkam lengviau. 2009 metais su vyru nusprendėm atidaryti lauko pramogas. Ir būtent patys prieš tai metus 2008 keliavom su vaikais po Europą ir supratom, kad Lietuvoje tikrai yra mažai pasiūlos būtent šitom lauko pramogom. Ir nusprendėm 2009 atidaryti laipynės medžiuose. Kada atvykom į šią teritoriją, jinai tikrai buvo gana apleista, nei prieimo prie Nemuno, ką šiandien turim teritorijas, nei šis beržinėlis, čia buvo viskas užaugę, šita pieva iki pusės užaugus, tad teko nemažai darbų atlikti. Ir būtent dar reikia nepamiršti, kad 2009 metais buvo ta Lietuvoje krizė vadinama. Tai irgi buvo gan sudėtinga, daug abejonių buvo verslą atidarant, nes tikrai buvo labai sudėtinga ir paskolą gauti, nes bankai tuo metu artėjant krizei kaip ir verslų jau nepasitikėjo. Tai ta pradžia tikrai irgi buvo tik daug mūsų ryšto, noro, užsidegimo. Ir džiaugiamės, kad pasukom tą linkmę, nes tikrai kaip ir pasiteisino, pavyko, žmonės tikrai labai noriai lankėsi ir tai vertė tada galvoti apie plėtrą. Dabar žmonių turim apie 50, vasaros sezono metu dar išaugam. Pašėlę kalneliai tokios pramogos, kaip pavadinti, viso sezono, nes galima tiek žiemą, tiek
vasarą jomis naudotis. Yra specialus liftas ir ratai kyla į liftų į viršų ir tada sėda į ratus ir čiuožia nuo šitų kalnelių. Ir vienas iš jų, paėsim toliau, yra su oro pagalve, kur yra su laisvu kritimu ir krenta su tuo ratu į oro pagalvę. Kadangi ankstyvas pavasaris, pramogos dar neprasidėja, tai matome po žiemos pramogas, dar šiek tiek neparuoštas darbui. Čia va mūsų būtent ta oro pagalvė, į kurią yra laisvas kritimas. Ir klientai, ir pažįstami aplink sakydavo, jūs tokioj vietoj prie Nemuno, kaip neįveiklinat Nemuno? Ir pabandėm, padarėm plaustą, kur visi sako, tai turi ir panašiai. Nu, va, būtent su plaustu galima sakyti, kaip ir nesėkmingas verslo projektas, nes tikrai nepasitvirtino. Ir tų žmonių paplaukio tokių pavienių ar grupės kažkaip va, ir nepavyko. O atrodė, kad va, tikrai turint Nemuną šalia, kažką turi su vandeniu, su upe, įveiklint, padaryti. Tai va, būtent irgi yra sėkmių, kur ir pasiseka, bet ne visos verslo idėjos ir visada pasitvirtina ir ko lūkesčiai. Čia užlipus ant kalno, ten yra 7 trasos laipynės medžiuose ir kaip ir minėjau, 2009 metais buvo pradžių pradžia, tai dabar jau likę šiais metais senos trasos ir 2023 parkas persikėlė į kitą pusę, kur nukeliausim, pamatysim ir perstatytas visiškai naujai. Čia mūsų irgi renginys jau kaip darom apie 12 metų joninės, vienos populiariausių visoje Alytaus apskrityje. Čia už tų lempučių būna scena, darom maitinimą, darom programą, laikomės visų etninių papročių, kadangi ir Nemuną šalia turim, vainikėlius plukdom, tai irgi toksai didžiausias mūsų Tarzanijos metų renginys, kur apsilanko tikrai daug žmonių ir tikrai gan yra populiarus. Ir žmonių mėgstamas. Pradėjom 2009 metais nuo laipinių medžiuose ir būtent po pirmų metų supratom, kad pramoga yra labai sezoninė. Ir tuomet labai ieškojom kažkokios pramogos, kuri galėtų dirbti visus metus, tiek žiemą, tiek vasarą. Ir važiavom, yra tokios pramogų ir atrakcionų parko europinės parodos, kurios vyksta kiekvienais metais vis kito Europos šaly. Ir būtent pamatėm tą pramogą kalnelius pašėlusius, kuriuos galima padaryti. Ir buvo toksai lūkestis, kad tos lauko pramogas gali dirbti tiek žiemą, tiek vasarą. Tačiau vis tiek supratom per eilę metų, kad žmonės, kaip kol nečyla orai, kol nesužaliuoja gamta, neišsproksta visi lapeliai, žmonių gamta nelabai traukia. Taip, pašėlę kalneliai, kada užsninga, būna šviežias sniegas, gražus oras, o kas žiemą būna retai, tai kaip ir atvažiuoja kažkiek papramogauti, bet realiai lauko pramogos tai yra daugiau mūsų vasaros ir pavasario sezono metu. Čia esame įėjime į parką, kur atsiveria būtent parko visas gamtovaizdis ir žmogui atvykusiam pirmą kartą, lipant mūsų kalnais, nors Dzūkija nėra labai kalnuota, bet čia turim nemažus kalnus, tai būtent lipant žemyn atsiveria visas grožis ir visas vaizdas mūsų parko. Kai atidarėm parką ir buvo tik parkas, tai su vyru dar ir čiuoždavom, čia yra va, čiuožimas per Nemuną, tai pasiimdavom po kašiką, čiuoždavom per Nemuną, anoj pusėj nulipi, nes ten toksai gilus miškas gūdus, kur žmonių mažiau, tai prisigrybaudavom, parčiuožėm atgal namo. Tai va, turėdavom tokį, nes labai abudu dzūkai tikri, tai labai mėgstam abudu grybauti. Čia būtent yra mūsų žemėlapis, kaip šiandien dienai atrodo mūsų parkas ir Dzūkijos dvaro, visas kompleksas, atvykus klientam tiesiog susipažinti su teritorija, kad žinoti, kur eiti, kur lankytis. Ir dabar pakviesime į mūsų atnaujintą, visiškai naujai pastatytą laipinių nuotykių parką medžiuose, kuris bus irgi pirmas Lietuvoje. Turėsim būtent visai kitokias apsaugas, negu buvo prieš tai. Parkas bus tikrai ypatingai saugus, nes būtent naudojamos pačios naujausios technologijos, kad apraišų karabinai naudojami užsegami tik trasos pradžioje ir kiekvienoje kliūtyje yra nepersegami ir eini iki trasos pabaigos. Tai tikrai yra didelis saugumas, kad nebelieka žmogiškojo faktoriaus klaidos, kad nepersiseksiu karabinų,
O tu esi visuomet prisegtas ir saugus ir nereikia galvoti, kada kur persisekti. Pati pradžia, tai irgi ieškojom tiek ir internete, keliavom. Lietuvoje, kaip ir minėjau, buvo vienas vienintelis Lokės pėdos parkas ir tokios patirties laipinių parkais nebuvo, kadangi patys gyvenam netoli Lenkijos. Išvažiavom su vyru į Lenkiją, susiradom kontaktus, turėjom gal 4-5 susitikimus ir susiradom Lenkijos įmonę, kuris statė tuos parkus ir pakvietėm juos čia į Lietuvą, mum pastatyti tą laipinių parką. Tai sėkmingai su jais dirbam, bendradarbiaujam ir naują parką tie pati Lenkų įmonė perstato ir daro, nes irgi šeimos verslas, vyras su žmona dviese stato su komanda. Žmonės tikrai labai išmanantys tą reikalą, patys alpinistai, gyvenantys tuo ir labai mėgstantys tą. Turim ilgametę draugystę. Turi būti medis brandus, turi būti kamieno tam tikras diametras, nes ant jauno medžio tu negali pastatyti. Tai irgi būtent turi būti tam pritaikyta teritorija, nes tikrai negali, kur tik nori sugalvojęs. Aišku, galima pastatyti ant polių, kurie yra įmontuojami ir tie poliai padaromi, jeigu ne miške, tai nenatūraliai, taip gal pasakyti. Tai 2008-ais apkeliavom parkų nemažai, 2009-ais visas pavasaris, vasara irgi buvo skirta tam. Ir tada jau patys rūpiučio mėnesį atidarėm savo laipinių parką. Ir tuo metu irgi daug keliaudavom, kiekvieną sezoną stengdavomės kažkur važiuoti, nes norėjom ir atrasti naujas pramogas, nes manyčiau, tokie, kaip buvom irgi pionieriai pavadinti, vieni pirmųjų Lietuvoje, nes tie patys pašėliai kalneliai Lietuvoje atvežė mes ir buvom patys pirmieji, vėliau kiti parkai ir net, ir toj pačioj Latvijoje atsirado vėliau. Tas pats Big Swingas irgi pas mus pačius pirmuosius, drift kartingus vadinamus rytų Europoje iš vis pirmieji padarėm, nes buvo arčiausiai Olandijoje. Tai būtent kažkaip irgi visą laiką stengiamės kažką naujo, įdomaus ir kad pritraukti, sudominti klientą. Planuosit irgi dabar ruošiami projektai, visą kitą šitoj laisvoj teritorijoje. O čia irgi dar tik atidarysime, dar baigiamieji visi darbai vyksta, mini golfas, pramoga. Tokia gan universali, tinkanti tiek mažiem, tiek dideliem, tiek mėgstantiems ir nelabai vadinamas gal aktyves pramogas, kad ir pasyviau leisti laisvalaikį. Tai tikimės sudominti ir mūsų apgyvendinimo, viešbučio klientus ir taip pat, aišku, atvykstančius į pramogas, išbandyti tiesiog kaip naują pramogą mini golfą. Čia va mūsų būtent irgi dvaro sodo toksai kaip ir akcentas, kad mes esam Dzūkijos dvaras ir puoselėjam tas visas tradicijas ir vertybės dzūkiškas. Tai būtent mūsų vietinio skulptoriaus iš Radžiūnų, Artūro Zienkos išdrožtos skulptūros atspindi amatus ir užsiėmimus Dzūkijoje, kuo žmonės užsiimdavo ir iš ko žmonės gyveno. Senais laikais Dzūkijoje buvo žiedžiami keramikos puodai, kaip matome, užsiėmė kalvystę, duonos kepimas ir ko gero, kas jau daugiau būdinga, tai Nemunas, Nemune buvo plukdoma medis. Tai būtent irgi buvo vienas iš tokių senųjų amatų. Būtent Dzūkijoje turim tokį išskirtinumą, kur, kiek žinau, kad nei aukštaičiai, nei žemaičiai neturi. Mes turėjom būtent bitininkus, kurie drevėse darydavo, kaip pavadinti, avilius ir kopdavo medų. Tai čia drevėje parodyta bitutės ir tai būtent Dzūkijos yra toks ypatumas. O čia turim Dzūkijos pasididžiavimą grybai ir uogos. Ir tie ne grybai ir ne uogos, dzūkų mergos būtų nuogos. Ačiū Jums, kad buvote viso pokalbio metu kartu su mumis. Dabar, kaip ir žadėjau, turime antrą dalį, teorinę dalį su Luku, kurio klausiu apie tai, kaip turimas galimybės išnaudoti sveikai gyvensinai. Tokios dvi labai panašios temos ir kadangi ir pats esi nemažai laiko praleidęs ant skersinio, tai va, pakalbėsim šiek tiek ir apie tai, ar būtina lankyti sporto klubą, ar įmanoma rasti alternatyvų, bet dar prieš tai grįžtant truputį apie turimų galimybių išnaudojimą. Ką turiu omenyje? Kad pavyzdžiui, aš labai gerai pastebėjau ir gal tu pasidalinsi daugiau variantų, kad tarkime labai geras būdas yra lipimas laiptais. Lipti į viršų, nu tai jau reikia tam tikros motyvacijos, kad liptum, bet lipti žemyn, tai yra tokios, sakyčiau, nemokamos energijos riebalų deginimo galimybės.
Ar pats esi pastebėjęs daugiau va, tokių dienos eigoje, kur va, gali, tarkime, tam tikrus dalykus išnaudoti, tai tokiai sveikai gyventi, tarkime, stovėjimas prie stalo, gali galbūt nebūtinai visą dieną sėdėti pastoviai. Va, iš savo patirties turi va tokių. Tu labai paminėjai, kad mėgsti audio knygas, arba paminėjai, kad kardio, kai ryte išeini, pasivaikščioti, tai labai puikus būdas išnaudoti. Jo, aš mėgstu išnaudoti laiką tinkamą, nes nu, mes nu, toksai nu, labai logiškas dalykas ir labai daug kam girdėta, bet nu, mes laiko negalim sustabdyti ir laikas vienintelis dalykas, ko mes negalim susigražinti, reikia tai išnaudoti. Ir nu, mes visi tobulėjom ir augam kaip žmonės ir skirtingai tobulėjom, laikas bėga, vieni greičiau, kiti lėčiau. Pas blogiausias dalykas, ką aš savo patirties irgi supratau, lyginti save su kitais, kiek pats esu degęs nuo to, kai matau, kai nu, gerai, draugai, nuoširdus draugai, geri draugai, tai čia net nekalbam apie tai, nes nu, jeigu tikrai yra geras draugas ir mes nuoširdžiai norim gero ir mylim tą žmogų, tai mes kaip tik jį tik paskatinsim, jeigu jisai greičiau tobulėja ir auga. Bet kas liečia kažkokius pažįstamus ar aplinkinius žmonės, kuriuos mes matom, ir jeigu matom, kad jie greičiau progresuoja, tai toksai galima apsikraudami ir blogiau nuo to patys jaustis. Aš pas nu to kentėjau. Bet jeigu mes tą fokusą dedam į save ir norim tobulėti ir augt, todėl nu, labai yra svarbus jiems pasirūpinti. Dėl to yra daug skirtingų tokių aspektų, kai mes galim tai padaryti. Tai gerai, tai atsakant į tavo klausimus, tai labai tokių du klausimai tavo buvo. Tai jeigu kalbant gerai apie tokius mažus labai patarimus, tai aš mėgstu tą laiką išnaudoti labai protingai, dėl to irgi stengiuos, tarkim, kiekvieną dalyką, ką aš darau, pagalvoti, iš ko aš tos naudos galėčiau gauti. Tarkim, darau kardio, tai įsidu tą audio knygą ir bent jau kažkokių žinių, kuo daugiau išgauti. Tarkim, kas liečia irgi žmonės, apie ką aš ir kalbėjau prieš tai, tai stengiuos irgi savim labiau pasirūpinti, pasižiūrėti, kiek aš nuo kiekvieną dieną galėčiau pasistumėti į priekį. Tai dėl to netgi liečia tas treniruotės, pavyzdžiui, sportas, tai, nu, nėra blogos treniruotės. Jeigu bent jau nuėjai į salę ir pasportavai, jau yra gerai. Tai kas liečia irgi sportą, greit, nu, nebūtinas eiti į sporto salę, pasiekti gerų rezultatų, tai gali pasiekti ir netgi ir sportuodamas bet kokią fizinį sportą, aktyvumą, žmogus privalo judėti, privalo vaikščiot. Tai esu, jeigu esam kalbėję prie tose laidose, kad vien tik jeigu per dieną surinka 10 000 žingsnių jau, jūs, negu didžioji dalis žmonių, daugiau juda, pasipina savim ir netgi yra tai parodyta, kad sumažinate 30% nuo įvairiausių lygų ir sveikatos problemų vaikščiodami vien tik 10 000 žingsnių per dieną. Tai greitas toks irgi mažas patarimas, kaip esu minėjęs irgi anksčiau, bet nu, toksai labai mano klientams ir pastebėjau, buvo labai didelis toksai proveržis gyvenime su svorio metimu ir sveikata, kad vien tik tiem mini pasivaikščiojimui. Tai po kiekvieno valgymo išėti pasivaikščioti 10 minučių. Nes, pavyzdžiui, galbūt jie nespėjo sporto salę arba tą kardio bėgiojimą pasidaryti, bet po kiekvieno valgymo 10 minučių išėjimas per visą dieną pasidaro 30-40 minučių aktyvumo vaikščiojimo, tai geriau maistas susivirškina, cukrus lygis žemiau nueina, gerai labai sveika ir širdžiai vaikščioti, judėti ir su svorio metimu taip pat, nes tu naudoji energiją, kalorijas degini. Tai va čia toksai labai didelis proveržis buvo pastebėjęs sukuvant. Iš klientų, kurie neturi laiko, daug dirba ir nespėja sportuoti. Bet iš savo sakausiminės tokios patirties, tai netgi ėjimas, pavyzdžiui, kas turi kelių problemų, netgi ėjimas ant bėg tokio ta kelio kita pusė, atbulom ėjimas, labai stipriai gali padėti ir su keliais. Toksai labai, nu, truputį ne į temą, bet kaip tas patirimas, vat prisimeniau, taip pat irgi masažai, tai sportiniai masažai, kurie tokie, kad labiau suprastumėte, yra skausmingi, kur ta vadinama fascija, giluminiai masažai, kurie fascija tokia kaip yra plėvelė, kurią mes išmasažuom irgi padeda labiau ištemti. Tai, pavyzdžiui, blauzdos, toks labai greit, nu, net ir kad vyrams sunkiau auga, nes ta fascija vadinama plėvelė yra storiausia tenai. Dėl to irgi masažai, ištemti ją, tai labiau netgi padeda labiau tam raumeniu irgi augti. Vien tik tie žmonės, kurie nesitampo, nesimasažuoja, sustabarėja, sulėtėja, tai va, reikia ištempinėti ir išmasažuoti, kas gali padėti su raumens auginimu. Tokie mini, vat, trumpi patarimai, kas gali labai įtakotos rezultatus. Labai gerai paminėjai, iš tikrųjų, tą patį ir audio knygų klausimą, tai ne tik, kad laiko, nu, toksai efektyvinimas, kad vat, tuo metu vaikšto, sportuoja arba dar, bet tu pačiu tai ir suteikia tokį malonumą, kuris tu įtra, tarkime, lengviau atrasti laiko tam pačiam fiziniam
pratimui, tai yra įėjimui į kažkokiam dar kažkam, tu tuo pačiu tarsi pasimėgoji, paklausydamas tą kitam galbūt žmogui kiti dalykai visą veiks, tarkime, kaip paminėjai, ten pavalgius, pavaikščioti, tai galbūt su kokiu kolega išeiti, pasivaikščioti, tuo patu pakalbėti ir dar tuo pačiu gauni. Jo, na, kad tas... taip, taip, pavyzdžiui, dar tas pats liftas ir laiptai. Tas žingsnių rinkimas, pavyzdžiui, su klientas, kai dirbu, irgi, nu, aš prašau, kad klientai, kurie nu, yra su jais, jiems padedu pasiekti jų tikslą, tai prašau, kad jiems užpildytų tokią kaip savaitinę ataskaitą. Kiekvieną savaitę, kiekvieną sekmadienį užpildo savo svorį, matinius įkelia nuotraukas ir apibūdina savo miegą, energijos lygį, virškinimą. Ir pagal tai mes matom, kaip kūnas reaguoja, kiekvieną savaitę jis numetė, priaugo svorį, pagal tai aš jam duodu patarimą, kai mes kitą savaitę ką darysim, didinsim, mažinsim maistą, bet vienas iš tų rodiklių, kas yra, kad parašytų žingsnių kiekį per dieną. Vidutiniškai. Jeigu tenais žino jo tikslą, jeigu nori mesti svorį, jeigu žingsniai kiek yra šią savaitę 8000 vidutiniškai surinkami, tai sakau, nuo kitos savaitės tenkia surinkti 10000. Ir daugiau nieko kito nekeičiam. Valgo tiek pat, sportuoja tiek pat, bet žingsnių kiekis padidėjo nuo 8 iki 10000. Ir jau netgi matau, kad numetė tą savaitę, pažiūrėjau, kilogramą. Nes jau automatiškai netgi padidėjo tas toksai kaloražo sudeginimas per visą dieną. Netgi irgi toksai įdomesnis iš klinikinių tyrimų buvo eksperimentas daromas su žmonėm, kurie turi, kaip nežinau, kaip pavadintai, gal kokį nu, nervinis tikas, nu, kaip pavyzdžiui, koja judina, ten ranką arba tušinuką, tai vadinamas toksai kaip vos ne, kaip, nu, truputėlį, kaip triukčiamas, taip. Tai tie žmonės, kurie, tarkim, per visą dieną, nu, tarkim, turi tokius kaip vat, įpročius, galbūt tai ne nervinis tikas, bet, sakykim, įpročius, kaip vat, kojos judinimas ar rankos judinimas, tai netgi labiau kaip prie drebėjimo tai priskirta, tas mini toksai drebėjimas, tai parodyta, kad gali sudeginti nuo, tarkim, 400 iki 800 kalorijų daugiau. Ir per visą dieną, tiesiog pagalvo, per visą dieną taip darai, judi, vietą nebūna, tai netgi, sakau, netgi tai gali labai stipriai paveikti jūsų riebalų deginimą. Jeigu per visą dieną jūs labiau stengiatės judėt, tai gali tokio, sakau, netgi iki 800 kalorijų sudeginimo. Tai aš, pavyzdžiui, irgi netgi pastebėjau, kai mano nu, prasėtas varžybinės laikotarpis pasiruošimas, nors stengos kuo daugiau kojo judinti, dar kažką, tai tikrai nu, įtakoja labiau stipriau, netgi užsidėjus tą laikrodį, kuri matuoja, aišku, tie laikrodžiai visi nu, nelabai tiesą rodo, deja, bet nes nu, tas kalorijų sudeginimas nu, neįmanoma jo paskaičiuoti, nes kaip ir minėjau, nuo vėžių apykaitos priklauso, nuo amžiaus, nuo raumeninės masės, kuo daugiau raumens turi, tuo daugiau kalorijų degini, bet netgi vis tiek iš aktyvumo pusės, nes pulsas vis tiek būna pakilęs per visą dieną, bent jau iššokinėja. Tai įtakoja vis tiek didesnį tą kaloražų sudeginimą. Bet jo, bet tas vat, įdomesnis ir buvo, kad tas tyrimas darė su tiem žmonėm, kurie ta, nu, angliškas terminas būtų shivering, tai toksai kaip judėjimas, ar netgi tiem žmonėm, kai būna, pavyzdžiui, tuose šaltesnėse kraštuose, kai būna šalta ir nuo šalčio tu truputėlį drebi, tai ir vat, tas ir buvo tyrimas ir daromas, kad tie žmonės, kurie daugiau dreba, krūta, tai labai stipriai gali vat, sudeginti didesnį kalorijų kiekį. Ir šitą vat, išgirdau iš daktaro mokslininko Hubermano podcast'o. Taip pat išnekėjo tą tyrimą, ar jie buvo ir atlikę. Tai labai ačiū Jums, kad išbuvote iki pačios pabaigos. Taip pat noriu padėkoti ir sporto rėmimo fondui už galimybę su Jumis sveikintis kiekvieną savaitę ir tikiuosi įkvėpti ir Jūs įgyvendinti savo turimas idėjas, o galbūt pasidalinti vertingais patarimais. Tai ačiū Jums ir susitiksime kitą savaitę. Iki.